Liutana Šakenytė. Tautvaldas Striška. Deividas Čekauskas. Rolandas Šejevas. Laima Ramanė. Paulius Pastoralskis. Vilmantas Povilaitis. Didžiulė garbė. Viktorija Vaitkauskas. Daiva Šideikienė. Danutė Veišienė. Alvydas Vaitkevičius. Alvydas Vaitkevičius. Algirdas Kavaliauskas. Danutė Milašienė. Artūras Raškevičius. Arūnas Buivydas. Andrėjus Rybakovas. Vygantas Matusevičius. Genadijus Barovskis. Anatolij Kamarov. Janina Kiškelienė. Vida Stankūnienė. Tatjana Savickaja. Pranciškus Valickas. Teisinė neliečiamybė 20 metais ir pirmas per televiziją pasisakiau viešai prieš Stambulo konvencijos ratifikavimą, tai mane nuteisė, perėjau visas instancijas Lietuvoje ir aukščiausias teismas nuteisė ir Strasbūro Europos žmogaus teisių teismas irgi nuteisė. Dabar moku baudą. Štai jums ir teisinė neliečiamybė. Leidžiami tam periodai, kad paskui pribaigti. Man iš karto po to, aš pusę minutės kalbėjau, iš karto po to. Edvardas Satkevičius. Erdvydas Rolinskis. Ir seniausias, ir visiems noriu pasakyti, kad aš kovoju už mūsų paveldą, tame tarpe už tai, kad pirmosios lietuvių kalbos susidarė vakarų Kinijoje prieš 3,5 tūkstančių metų. Žemaičių kalbos prieš 5,000 metų čia susidarė. Todėl pakovokime už mūsų paveldo išsaugojimą. Tai yra mūsų vertybės. Dėkui.
Ačiū štabui. Ačiū visiems. Iš tikrųjų, labai gražu, paminėjo Pranciškus teisinė neliečiamybė. Iš tikrųjų, tai turi būti pagal mūsų įstatymus. Tai klausimas, ar Lietuvoje tie įstatymai galioja ir kas ta Lietuva į ką jinai pavirto. Tai pavyzdys Pranciškus Valickas, kuris pasisakė taip per LRT 20 metais, kandidatuodamas nuo Liaudies partijos 20 metais Seimo rinkimuose, kad pedofilai įsivaikinę mūsų vaikus, juos virkins. Tai už tai jisai buvo nuteistas ir Strasbūras paliko tą galioti. Taip, ir turėdamas plius teisinę neliečiamybę. Tai nepiknaudžiaukim ją, iš tikrųjų, o aišku, jeigu mes būsim ir dėl ko kovojam išrinkti, tai įtvirtinsim tuos dalykus, kad įstatymo viršenybė privalo būti visapusiškai. Tai ačiū dar kartą visiems. Ir ką mes pradedam tada renginį. Kalbės Eduardas Vaitkus, duosim klausimus, pasisakys. Labai prašau visus, kurie dar neskubat išvažiuoti, dalyvauti kiek galima ilgiau, parvežti žinią į savo kaimą, miestą, rajoną, gatvę, namą ir taip toliau, nes turim tik tai mėnesį laiko iki Seimo rinkimų. Mūsų tikslas ir šiandien susitikimo metu dar kartą sustiprinti žmonių koaliciją, kad tik tauta, piliečiai, žmonės gali būti šeimininkai ir mūsų Eduardo Vaitkaus sąrašas ir Lietuvos liaudies partija numeris 5, vienintelė komanda Seimo rinkimuose, kuri kelia tautą, kovoja už žmonės ir veda žmonės. Prašom, Eduardai, žodis jums. Ačiū, Taurai. Ir aš tik tai dar papildysiu. Mūsų yra 500 tūkstančių. Tai mūsų yra 500 tūkstančių žmonių koalicija. Aš gal pradžiai suakcentuosiu, nes vis tiek mes, kai kalbam su kažkuo, tai mūsų kalbėjimas dabar yra reklama. Tai kai kalbame, kad mes kai ką unifikuotumėm ir vienodais įsireiškimais, jeigu įmanoma, ne, su savo parafrazėmis, bet vienodais įsireiškimais ar vienodą kryptį žinių perduotumėm. Tai pradėkime nuo to, kad mus ar palaiko, ar nepalaiko, tai pirma tokia žinia, pirmas blokas. Iš 2,4 milijonų Lietuvos žmonių turinčių teisę balsuoti, potencialūs mūsų balsuotojai, kurie gali suvokti ir suvokia, ką mes kalbam, tai yra 500 tūkstančių, apytiksliai. Ir šitas skaičius yra paskaičiuotas ne mūsų ir ne mūsų sugalvotas, o mūsų oponentų jisai yra pateiktas. Paskutinis jo argumentas yra tame, kad kai buvo apklausa prieš kokią 10 dienų paskelbta, tai už Eduardą Vaitkų, čia kaip sąrašo vadovą, teigiamai pasisakė 19% apklaustų. Įdomumo dėliai, už Landsbergį senąjį 17%, už Anūką 16%. Tai imkim 19%, grubiai 20%, kad lengviau skaičiuoti, tai 480-450 tūkstančių. Tai mes, kaip su kaimynais, su draugais kalbame, pirmiausia, mes ne mažuma, o mes esam didelio žmonių norų ir valios reiškėjai. Ir mes ne mažuma, mes ne ekstremistai kažkokie. Tai čia pirma žinia, kurią vis psichologiškai žmonėm taip norisi. Nes mes visi esam bandos gyvūnai, tokie mes biologiškai esam. Ir mes norim būti pirmaujančiuose. Tai kas už mus balsuoja, tai jie balsuoja kartu su 500 tūkstančių. Čia yra viena žinia. Kita žinia. Aš manau, kad reikia uzurpuoti iš bažnytininkų žodį Evangelija. Tai, kadangi tokia kryptis paimta, jeigu jūs nieko prieš ir visi tą galite, tam galite pritarti, tai kalbėdami su pažįstamais ir draugais ir ko tik norite, sakykite, mes skleidžiam Evangelijos. Tai yra gerąją naujieną, didžiąją naujieną, gerąją žinią. Ir ta Evangelija yra sudaryta iš kelių postulatų. Pirmas postulatas – Lietuva neparduodama.
su šita formuluotė užčiaupia bet ką. O kos pardavinėja, o kur pardavinėja, atskira tema, atskira diskusija. Kiekvienas pagal save galite iliustruoti vienaip ar kitaip. O kas vis tik Lietuvą pardavinėjo? Norit prisiminti nuo Mažeikių naftos, kai nežinau, kiek ten 10 ar 15 Lietuvos įstatymų buvo pakeista, kad naftos biznių neužsiemančiai kampanijai būtų galima padovanoti Lietuvos didžiausią gamyklą. Apie pardavinėjimą dabartinės valdžios savo argumentus surinkat, reiškia, kalbant su kitais žmonėms, Lietuva nepardavinėjama. Pirma žinia, pirma evangelija. Antra žinia, mes nesame politikai. Ir tada atsiminsit pavadinimą Tulsi Gabard, neatsiminsit, bet mes nesame politikai ir tada ne kaip klausimą, o kaip faktą. Nes tikrieji politikai tie, kurie meluoja apie bet ką ir bet kur, svarbu, kad tik juos išrinktų. Ir taip ne jūs pasako, čia ne jūsų išvada, o Amerikos aukščiausio lygio politikų viešas pasisakymas toks buvo. Ir tai politinė prostitucija, kurią žmonės, jeigu nori, jeigu jie neakli, jie gali matyti ir mato kasdieniniam gyvenime per 30 metų.